Na, visų pirma, pasveikinti norėčiau Panevėžio Lietkabelį su puikiu žaidimu, su puikia kova. Ir mes matėm šiandien aikštelį, kad jie netgi nežiūrint į tai, kad pirmas rungtynės nusileido Vilniuje, išsikabino iš tą pergalę. Ir tikrai galiu pasakyti, kad tas, kas turi didesnę širdį, geriau stengiasi, tas nugali bet kokius meistrus, bet kokius užsieniečius ir panašiai. Šiandien jūsų rotacijoje tokie taktiniai pakeitimai, Gailius starto penkete, Jomantas išimtas, kaip pakomentuotumėte tai? Na, mums reikėjo metiko, kadangi nuo Jomanto ėmė visi padėti ir ar Jomantas įmes ar neįmes, tai yra sėkmės reikalas. Gailius geresnis metikas, kelis kartus pasiteisino, bet visumoj didelė tokio kažkokio pakeitimo neįvyko. Aišku, kai pradėjom žaisti mažų penketų ir greitesnį krepšinį, mums pavyko dasivyti, bet neužteko, sakysim, tokio stabilumo. Tvarkingumo. Išlikom tik tai, kaip ir visą sezoną, stabiliai, neįmesdami baudų, pridarydami klaidų. Šitą mes turim visą sezoną ir nepavyksta, o iki pat galo to aš iš komandos išbraukti. Savaime suprantama, tikslas buvo finalas, dabar laukia mažasis finalas. Ar pavyks mobilizuotis, motivuotis tam mažajam finalui? Na, matot, aš sutikau su šia komanda daug tokių keistenybių. Ką reiškia žodis motivuotis? Jūs man pasakykit, kokią motivaciją vat, turi žaisdamas krepšinį broliai Laurinovičiai, Lukauskis. Jie žmonės metuose, jie savo pasiekia, jie uždirbė pinigų, jie atėjo ir žaidžia, kadangi jie lietuviai, jie žaidžia krepšinį. Jiems nereikia motivacija, jų, ką jie gali dar gyvenime pasiekti, jeigu broliai traumuotųsi, neduok dieve, tai pasiektų invalido vežimėlį. Ir jie vat, tokia energija žaidžia ir tas, aišku, neša savo vaisius. Na, pas mane yra kokie krūva žaidėjų, kuriuos reikia kiekvieną dieną, kiekvieną bėgimą motivuoti. Aš net nesuprantu, ką reikia jiems sakyti, bėg, šok, im kamuolį ir panašiai. Dabar prieš Klaipėdą kokią motivaciją? Turim žaist, sakysim, perstumdyti truputėlį mūsų žaidėjus, ypač amerikiečius, nes mane netenkina jų. Toks nusiteikimas, nesupratimas, atsakomybės jausmo nebuvimas, kas yra svarbu gyvenime, kas nesvarbu, jie, kai kurie atvykę, pabūt, gauti atlyginimus ir važiuoti namo. Gal bent Margirio Normanto jauno žaidėjo pastangos kažkoks toks pozityvas? Na, kažkaip tikėjausi, kad jisai progresuos solidžiau, nes labai nenuspėjamas ir jeigu įmant, sakykime, tokią tendenciją jaunų žaidėjų įsilėjimą į aukšto meistriškumo sportininkus, turi pradėti nuo nulio, sakykime, ne nuo krūvos klaidų arba įmetimų ir panašiai, jis labai nestabilus ir nepavyksta man. Kartais sužaidžia, kaip ir jau minėjau ne vieną kartą interviu, kad sužaidžia neblogai, kartais priveria tokio vaikiško broko. Na ir šiandien, ką aš negalėčiau pasakyti, nieko blogo, nieko gero. Malėsi, lakstė jisai, mėtė, nepataikė, papasavo kartais. Toks, na, ne, šiuo metu nekontroliuojamas. Ketvirtam kėlinikai buvo atkarpa du taškai, lygus rezultatas, keitėtės laisvais, netaikliais tritaškiais, galbūt ir tos sėkmės kažkiek pritrūko tuo momentu? Na, žinot, sėkmė visada aplanko stipresnį, tas, kur labiau nori. Taip, ir šiuose rungtynėse turėjom kelis momentus, kai trūksta vieno tritaškio laisvėm, jeigu pamenat, pirmam, trečiam kėlinį ar keturiais taškais. Ir reikėjo įmesti dar vieną tritaškį ir galbūt septynį mes neįmetėm ir gavom tritaškį atgal. Ir va tokie maži niuansai galėjom, reikėjo ir nevykdėm. Aš galvoju, kad tai yra žaidėjų meistriškumas. Jau nenoriu net kalbėti apie baudas, kur neturiu jokio, nei vienos priežasties pasiteisinti, kodėl pastoviai neįmetam po 10 baudų. Tokiose varžybose, kur viskas vyksta taškas į tašką, nežiūrint galinio rezultato minus 20 ar minus 10, viskas gyvyksta tris kėlinukus, kas perims iniciatyvą, kas įmes. Ir jeigu mes pažiūrim, kad ir šiandieną Lietkabelis metė 90% baudos, tai ir tada, kada momentai buvo sunkus, jie įmetė, mes metėm 50%. Visas pasaulis juokėsi iš Šakilo Onilo, nes jis metė 56% baudos metimus, o mūsų komandos toksai yra lygis. Nežinau, kaip pagerinti, metam daug, treniruojamės, ar tai psichologija, ar tai talentas, nežinau. Kalbėjote apie žaidėjų motivacijos problemas, ar tai yra kažkokios asmeninės jų problemos, nesusitelkimas, ar tai yra pirmos sunkios sezono pusės emocinis palikimas kažkoks, kaip perimėt komandą? Na, nenoriu kalbėti, aš galvoju, kad truputėlį meistriškumo stoka, bet gali meistriškumą pakeisti noru. Na, vieną dieną vienas nori, kitą dieną kitas nenori.
nekalbu apie tas tokias lemiamais momentais Gordono techninės baudas, kur daugiau į savimi grožiasi, negu komandai duoda naudos. Na, tokie, sakysim, daug smulkių niuansų ir galinis rezultatas toks, koks yra. Jeigu pamenat, kai mes pralaimėjom Utenai, visi sakė surprizas. Aš sakiau, kad tai nėra surprizas. Toks mūsų pajėgumas, taip kaip mes šiandien dienai atrodom, toks yra mūsų pajėgumas. Tai ne ta komanda, kur buvo prieš 7 metus. Tai liko tik pavadinimas, na, o žaidėjai mes matom, kokie yra žaidėjai. Visiškai nenoriu sakyti geri, blogi ar panašiai. Jie nėra to lygio, kad lygiuotųsi į Žalgirį, į Europos taurę, sakysim, finalus, ar žaisti Eurolygų. Tai yra komandas ir tiek. Žvelgiant į ateitį, ko tada reikia šitai komandai, kad sugrįžtų ten geresnį laiką? Reiktų truputėlį pradėti, jeigu nuo pačios komplektacijos, tai reiktų visų pirma, reikia gero 5 numerio ir gero žaidėjo. Ir tada gali stumdyti apie šitos 2 žaidėjus, kažką gali komplektuoti. Jeigu pamenat, mes turėjom Čiaką Aiciną ir Marijoną Petravičių. Ir gali lipdyti, ką nori. Jeigu neturi žmonių, kurie laksto, sakysim, kurie atitinka kažkokius tai bėgimo testus šio laikiniam krepšinį, tada tau sunku tą padaryti. Gal naktinis gyvenimas tada? Irgi žinai, ne. Nes aš žinau, kaip mano amerikiečiai praleido naktis. Tik nenoriu plėstis. Čia yra klubo vadovybė, kuri turi aiškytis, priimti sprendimus ir panašiai. Sakėte apie žaidėją ar centrą, tai Gudaičių reikia geresnio porinko, kuris jį geriau išnaudotų, ar čia ir Gudaitis nėra tasai, kuris, sakykime, tik tai jūsų vizijai? Na, man sunku spręsti apie Gudaitį, aš jį treniruoju 3 mėnesius, sakykime, mėnesį jis buvo su trauma. Buvo tokių prošvaiščių, lyg tai kažką turi. Dabar, man nežinau, gal finalą jam atsakingumas didelis, bet nesužaidė 3 rungtynių, mums nesužaidė taip, kaip aš tikėjausi. Aišku, jaunas vaikinas, reikia daug dirbti, jisai darbštus, jis ateina prieš treniruotės, lieka po treniruočių, negaliu to skūstis. Jis nori, jis žiūri krepšinį, jis žiūri Eurolygą, jis nori būti krepšininkas, jau yra daug. Bet šiuo metu, kaip matėm, broliai yra efektyvesni negu jisai su savo patirtimi, su atsakingumu, su tokių varžybų, sakyčiau, patirtimi, kada viskas yra, kiekvienas sprendimas yra, na, sakysim, pergalės kaina, ar tai būtų 1 minutė, ar tai būtų 40. Ar superfinale gali būti netikėtumo Lietkabelis Žalgiris? Na, būtų įdomu, jeigu taip kažkas rutulotųsi. Aš nežinau, kokis bus dabar Lietkabelio fizinis stovis, nes mes žinom, visi žaidėjai yra amžiuje. Jeigu sugebės atsigauti, aišku, atvirai pasakysiu, Žalgiris yra aukštesnės klasės komanda, bet Maskvyčio Kariauna įrodė šį sezoną laimėdama čia 2 kartus prie Žalgirį. Ir norėčiau tik palinkėti, kad būtų įdomus finalas. Treneri, kaip pavadintumėt savo komandos mikroklimatą dabar? Na, nežinau, lyg tai kalbasi dabar, kai atėjau, tai nesikalbėdavau tarpusavį, dabar lyg tai kalbasi. Žinot, yra sunku sulipdyti. Ir čia tokios vadinamos cementovkės nepadarysi, kaip pirmam kurse, kur susibėga, išgėrė, laus ir visi draugai. Čia skirtingų tautybių, skirtingų pažiūrų žmonės, skirtingo, sakyčiau, profesionalumo. Nes negaliu pateisyti, kaip gali pusfinalio play-offose nuvykti naktį į kažkokį restoraną. Nesuprantu. Nors buvau pats, va, Vida žino, buvau pats nešventas. Bet rasdavau laiko, kada ir žais krepšinį, ir jeigu CV paskaitysi, tai neįbara man tos medalių sunešė. O Vidas ar šventas buvo? Vidas? Šventas. Jau. Ir liko šventas. Sezono tikslai nevykdyti, jau akivaizdu, koks, sakykime, tai bus jūsų vaidmuo prie komandos permainų, kokia jūsų galbūt ateitis komandoje, ar perėmės vairą kalbėjote apie komandos vizija, kažkokia kūrima į priekį. Na, sakyčiau, tas perėmas įvyko toks labai viskas staigiai, nebuvo kada kalbėti, iš vakaro paskambino, aš ryto atvažiavau, kai visada toks nieko nepasvaršiau, kas gerai, kas blogai, žinot visą situaciją. Turiu kitų metų kontraktą su teise lygiai 1 Liepos išeit, bet pasakysiu atvirai, jeigu klubas norės po šito sezono, aš norėčiau likti Lietuvoje. Ir nesvarbu man, kiek kažkur ar būtų pasiūlymas, ar nebūtų, jeigu su klubu bus viskas tvarkoj, kaip žinot, kartais klubo vadovybė padaro
keistų sprendimų, nes atsimenu pirmą kartą, kai buvau, tai po laimėto čempionato buvau atleistas. Tai dabar niekas nežino, kaip jau bus, taip jau bus. Bet jeigu liktume, turbūt norėtųsi pačiam kišti rankas prie komplektacijos? Na, norėtųsi ir, sakyčiau, visiškai nesvarbu, daug mažai pinigų, reikalingi reikiami žaidėjai. Sakykime, mes negalim, mes matėme Eurolygą ir, na ir kas, kad sais, ką, tas biudžetas, kiek ten tų 50 milijonų, jie ką parašo, bet ten jų nėra, kitas belimitis yra biudžetas. Geriau nusipirkti vieną spanulį. Printezį sumokė vienam 3 milijonus, kitam 2 ir su tais 5 milijonais, su ta širdim, ką jie turi, tu gali laimėti Eurolygą. Na, bent jau būti ketvirtį, ką Olimpiokas jis ir daro paskutiniais metais. Taip, kad ne visada brangi komanda yra gera komanda. Reikia gerai pasieškoti, kaip minėjau, reikia reikiamų žaidėjų, reikia, kad jie suliptų. Supratimas, kad kažkoks būtų vienas su kitu. Dabar mes tokie, kaip gerai Jovaiša kažkada davė interviu, tokia palaida, chaoso bala. Taip ir yra, aš tikrai, ir čia nuo mane turėtų priklausyti, bet kai kurie žaidėjai nevaldomi, nesuprantami man ir kartais stengiuosi suprasti, ką žaidžia, neleiskim, Gedraitis, ką Corey Fisher žaidžia, bandau suprasti, bet kartais sprendimai ne taip, kaip aš galvočiau, kaip krepšininkas, kaip treneris. Karštai reagavote į teisėjų sprendimus, kaip ir kaip vertinate jų darbą? Nenoriu vertinti. Noriu, kad teisėjai nepasiduotų, sakykim, namų atmosferai. Paprastai taip ir būna. Daug žiūrovų spaudžia. Buvo tokių, gal sakyčiau, švilpukų, kur buvo tikri žingsniai, kur buvo su kontaktu žingsniai, kur galima duoti žingsnius, galima duoti baudą. Bet ne... Ne čia yra pagrindas ir dirbo teisėjai savo darbą, suklydo, kažkur nesuklydo, viskas normaliai.